sezonas buvo kaip ir pavykęs, gal galėjom tuo viena vieta būti aukščiau, atgavus kaip gavus, bet manau tikrai dauguma futbolo žmonių nustebino. Aš Džiugo pasiūlymą gavau per vieną žmogų, čia dirba jisai vartininkų treneriu, o buvo taip, kad aš buvau grįžęs iš Italijos, nes aš žaidžiau Italijoje. Ilgą laiką grįžau, buvau porą mėnesių jau be futbolo, tiesiog paskambinau jam, žinau, kad jisai čia yra ir sakau, gal išeitų kažkaip pabandyti, pasižiūrėtumėt mane, gal tikčiau, netikčiau. Atvykau, pabuvau savaitę, sužaidžiau porą draugiškų varžybų ir treneriai pasiūlė likti komandai. O svarstyti daug tikrai nereikėjo, vis dėlto lyga, aukščiausia lyga Lietuvos, tai nutariau būti čia. Jo, turėjau pasiūlymų grįžti atgal į Italiją, nes aš ten praleidau 4 metus jau. Daugiau negu 4 gaunasi, turėjau pasiūlymą grįžti tenais, bet visa valdyba pasiūlė likti. Na ir aš pagalvojau, norėtųsi kažkur apsistoti ilgesniam laikui Lietuvoje ir sutikau dar pabandyti sezoną ir bus matyti ateityje. Pirmą kartą nuvažiavau aš, būdamas, jeigu neklystu, 17 ar 16 metų į Napolį peržiūrą į jaunimo komandą. Tenais kaip ir tikau ir netikau, bet prezidento pasakymas buvo, aš turiu tokių pat žaidėjų čia. Nu ir tiesiog grįžau tada į Lietuvą. Tada sužaidžiau, man atrodo, A lygoje, buvau jauniausias kažkas tokio tenais. Jauniausias žaidėjas pasirašęs kontraktą ir tada vėl išvažiavau į Italiją. Išvažiavau į 4 lygą, pusę metų pražaidžiau 4 lygoje, gavau mažai žaisti. Ir sakau savo agentui, arba aš važiuoju į Lietuvą, arba man duok pabandyti dar kažkur. Tada išvažiavau į žemesnę lygą vienu laipteliu. Sužaidžiau pusę sezono tenais, gan nusekęs sezonas buvo, ne savo pozicijoje žaidžiau kaip trečių polėjų, bet gavau gerus šansus, primušau įvarčių netyčia ir tada, man atrodo, dar metus išvažiavau į Italiją ir paskui vėl grįžau. Nu, taip gavosi banguotai, bet manau, kad užskaitau tą Italiją, man ten patiko tikrai. Iš pradžių tu išvažiuoji nemokėdamas kalbos, o italas nėra toks žmogus, kuris ateis ir bendraus tam angliškai. Paskui aš išmokau italų kalbą. Tai tiesiog pamilau viską, nes tu pradėjai suprasti kalbą, tu supranti tą itališką skonį gyvenimo, supranti atsikėlęs, nuvažiuoji, tai tiesiog atsigeri kavos, suvalgai tą krusaną ar dar kažką pabendrauji su žmonėm prie stalo. Nu, čia Lietuvoje taip nėra, čia nerasi, manau. Ir tiesiog, apie futbolą, tai manau, net nereikia pasakoti, nu ten Italija futbolo šalis vis tiek. Gal išvažiavęs vis tiek, kiek 18-19 metų, tu dar nesi tas suaugęs žmogus. Tu išvažiuoji nuo šeimos, nuo draugų, nuo merginos, nuo aplinkinių, nuo visų išvažiuoji. Tai gal tas būdavo toksai, tas sukeldavo tokį sunkumą, bet aš esu tas žmogus, aš kovotojas, tiek aikštėje, tiek už aikštės ribų, aš iškentėjau tą. Iškentėjau pirmus metus, vis paskui praėjo viskas ir tu susirandi draugų, tu pritampi komandui ir tu tiesiog tau gyvenimas lenka vis gerėja, manau, būna. Labai įdomi buvo tai, kad čia, tarkim, yra mano jaunimo aikštė, kur treniruojamės, ir čia šalia yra pagrindinės komandos aikštė. Ir toj savaitėj, bijau panaudoti, ar 2 ar 3 treniruotės mes turėjom kartu. Čia mes treniruojamės, vaikai, ir čia pagrindiniai. Aš iš Tauragės kilęs. Ateinu į tą visą bazę, ateinu su kuprine, paprasčiausiai su tapkim. Nu, paprastai mėtoks atvažiavęs iš Lietuvos kažkur toksai. Ir žodžiu atvažiuoja. Kavanis, hamšikas, tais laikais dar ten su Q7 mašinom, naujos mašinos viskas. Aš žiūriu, ten jos fotografuoja, aš taip, kai koks darbuotojas, ką būčiau, praeinu šalia ir viskas. Bet tikrai mačiau visas tas žvaigždes, kavanius, hamšikus ir taip toliau. Treniravomės mes, jie. Aš treniruoju jos ten labiau žiūriu, negu pats, kad pažinai, nu, tikrai buvo įspūdis man. Ketvirtoj lygoj Sardinijos saloj, kai žaidi, ten yra 4 komandos, man atrodo, Sardinijos tiktais, ir visos kitos yra pačioj Italijoj. Roma, Lazio, taip toliau. Tai tau jau vien tenka skraidyti. Tai tu atlieki šeštadienį treniruotę ryte, pavalgai bazėj, kaip pasakyti bazėj, valgykloj šalia stadiono. Pavalgai, išvažiuoji į Kaljarį sostinę ir skrendi į varžybas. Permėgi viešbutį, sužaidi sekmadienį varžybas atgal. Ir kai 4 lygoje žaidžiau, nu, tikrai buvo sąlygos geros. Turėjau savo apartamentus, turėjau 2 kartus maitinimą, reikėjo mašiną turėjau, žaisdavau draugiškas prieš Kaljarį, kur dabar žaidžia seriją žaidėm.
įspūdis buvo wow, ten mane antrą kėlinį išleido pažaisti 45 minutės, aš po 15 minučių teisėjo klausiau, kiek liko. Čia nu, įspūdžiai gyvenimo, kur atsiminsi visą gyvenimą. Kad reikia džiaugtis gyvenimu. Mes lietuviai mes esam pikti žmonės. Mes nemokam džiaugtis gyvenimu. Ten tu matai žmogų, sakau, atsikeli nuo 8 ryto iki, nežinau, iki 10 vakaro, iki 11 vakaro. Tu pamatysi pilną miestą žmonių. Pamatysi, kaip jie sėdi, kaip jie geria kavą, kaip jie bendrauja. Nesėdi tuose telefonuose ir nu, jie džiaugiasi to gyvenimu. Tikrai džiaugiasi. Kiek aš mačiau iš Sardinijos pusės. Nu, lygis yra pasikeitęs į gerąją pusę, labai gerąją pusę. Manau, mano nuomonė tikrai, tai yra, kaip jūs sakot, praeitais metais teko pažaisti, man vėl toje lygoje nu, skiriasi lygiai, skiriasi legionierių atsivežimas, tie Žalgiriai, Sūduva, visi tie Panevėžiai, nu, aukšto lygio komandos. Prieš jas išeini žaisti ir supranti, kad tu žaidė prieš aukšto lygio žaidėjus. Čia viena reikšmė, aš kai manau, tas 90 metų tarpas pakeitė tą Lietuvos futbolą. Ir manau, gerąją pusę. Vėl grįžom prie 10 komandų. Kai buvau Italijoje, sekiau, žinoma, ta lyga buvo po 6 komandas. Nu, man tai čia ne čempionatas. Manau, 6 komandos yra labai mažai. Čia mano asmeniška nuomonė. Nes tu Italijoje būni, tai ten jis yra suskirstyta, kaip čia pasakyti, į divizionus, kaip sakyti, tiek divizionai turi po 20 komandų. Tu žaidi ten į A divizionas, B divizionas, nu, ten ketvirto lygoj, sakau. O ketvirta lyga skaitos pusiau profesionaliai. Bet, nu, manau, nu, žinoma, Lietuvai sunku turėti tą futbolą, tai išlaikyti tą komandą, nu, yra labai sunku, bet tikiuos, kad ateitėje jų daugės ir tas lygis dar labiau auks. Nes, manau, tikrai ir žiūrovams ir visiems turėjo patikti tas praeitų metų čempionatą. Tikrai daug nustebinta turėjo būti, reikia žmonių.